Treneri, nėra šita taisyklė krepšinėje, laimi komando kovą dėl kamulio, laimi rungtynės, šį kartą viskas buvo priešingai. Kodėl? Tai jau ne pirmą kartą, tai paradoksai. Neįmetam tritaškio, laimėm rungtynės, atkovojom daugiau kamuolių kaip Panevėžy, pralaimėm Vilniuje kitaip. Aš turiu paprastesnę taisyklę, kiekvieną lazdą turiu du galus. Vieną kartą sekasi, vieną kartą daugiau energijos įdedi, tai fortūna atsisuka į tave. Truputį išeini atsipalaidavęs, esi nubaustas. Čia yra sportas. Galbūt tos tokio psichologinio spaudimo buvo kažkiek daugok, ar ne? Nugalėjo svečiuose Lietuvos rytą, atvažiuoja čia prie savų, Pasvalį tris kartus buvo atveikę, nepavyko dabar? Be abejo, taip pagalvojau, negali treneriai taip galvoti, bet sakau, mane neramina, nes jie turėtų žaisti taip, kaip jiem nėra ką prarasti, nes jie neturi šansų. Jie tris kartus žaidė ir nepadeda jokie ten deriniai ar dar kažkas. Jie turi žaisti, iš paskutiniųjų turėsim šansą, mesim į krepšį, taip ir gavosi. Kokią potencialą turi komanda, reguliarusis artėja į pabaigą, ką manot apie tai? Aš taip esu sakęs ir ruošiamės ateis play-offai, mes turim iš tų sezono eigoje pasitaikiusių gerų rungtynių, mes turim sulipdyti, kad jis būtų panašus, kur žaidėme vienas geresnių rungtynių. Tai šitas, ten geriau sužaidėm. Tai mes panašų žaidimą turim rodyti, jeigu norim kažką nuveikti play-offose. Tai vat, lyg tai buvo džiuginantis, kad ir pralaimėjome Panevėžy, bet toks neblogas žaidimas buvo, tiesiog geriau sužaidė varžovai su Rytu, pasisekė. Čia negali sakyti, kad nesistengė ar ten pataikė, bet jeigu varžovom yra labai gera diena, vis tiek reikia rasti vaistų ir neaikčiot, kad ten oi pataiko sunkios metimas dar kažkas. Reikia rasti, reikia susikaupti, todėl kad play-offuose šansų pasitaisyti nebus.